Ne, niekas man niekada nedarė spaudimų, tikrai ne. Buvęs energetikos, o dabar susisiekimo ministras Rokas Masiulis tikina, niekada jokio spaudimo nei iš politikų, nei iš verslininkų nėra patyręs. Tačiau tokio jo atsakymo kažkodėl nenori išgirsti prokurorai, tiriantis politinės korupcijos bylą, kurioje koncernas MG Baltic įtariamas papirkęs liberalų sąjūdį ir darbo partiją. Tokia prokurorų pozicija stebina kai kuriuos bylos advokatus. Jie įsitikinę, kad ministro Masiulio apklausa padėtų atsakyti, ar iš tiesų buvęs darbietis Vytautas Gapšys koncerno MG Baltic naudai bandė paveikti Ignalinos atominės elektrinės uždarimo konkursus. Visų pirma, iš bylos duomenų matyti, kad būtent Rokas Masiulis nebijotinai žino tam tikras svarbias tyrimo aplinkybės. O kitas dalykas, atsižvelgiant į jo tuometinės pareigas, tai yra visgi ministras, jo disponuojama informacija yra daug didesnė ir daug išsamesnė lyginant su kitais apklausos asmenimis. Bylos duomenimis koncerno MG Baltic vadovai milijoniniais Ignalinos atominės jėgainės uždarimo konkursais domėjusi vakarieniaudami su Gapšiu viename iš sostinės senamiestyje esančių restoranų. Vakarienės metu aptartos ne tik politinės aktualijos, bet ir jėgainės uždarimo projektai. Vienos vakarienės metu mes vakarieniavome su ponu Mockumi ir ponu Kurlenskiu. Ir tos vakarienės metu iš ilgo mūsų pokalbio, gal kelių valandų ar net daugiau, yra paminėtas vienas sakinys, kad mes galvojame, domėsimės Ignalinos atominės elektrinės uždarimo B19 ir B25 projektais. Gapšys ginasi verslininkų interesų tąkart netenkinęs. To sako negirdėjęs ir ministras Masiulis. Darbo partija tikrai niekada nespaudė dėl ne vieno konkurso. Tokio dalyko neatsiminė. Ir jokios verslo interesų grupės irgi čia? Ne, tikrai ne. Tai būtų neįmanoma. Buvęs parlamentaras Gapšys stebisi, kad neapklausus visų galimų liudytojų, įtarimai jam vis tiek palikti. Manau, kad tik tai dėl to, kad siekiama sumesti viską iki teisminį tyrimą, tokią lyg šiukšliadėžę padaryti, nusiųsti į teismą, o teismas tegul maždaug aiškinasi kaip nori. Kuo daugiau tų epizodų bus, tuo byla atrodys didesnė, solidesnė. Kodėl ministras Masiulis liko neapklaustas, prokuratūra nekomentuoja. Galbūt iš tikrųjų pabijojo apklausinėti asmenį, kuris turėjo, tuo metu, kai vystėsi visa ta bylos medžiaga, turėjo tapti dar vieną kadenciją ministrų, kitos jau srities, galbūt matė, koks kyla ažiotažas apklausiant tuos asmenis, kaip domisi žiniasklaida, bet aš manau, kad ten nebūtų jokio baisumo nei pačiam Rokui Masiuliui, nei bet kam šitoje byloje. Vienas koncerną MG Baltic dominęs radioaktyvių atliekų atliekyno statybos konkursas jau įvyko. Tačiau koncerno valdoma statybų bendrovė Mitnyje jo nelaimėjo. Kita konkursa planuojama skelbti šių metų pabaigoje. Reporteris Artūras Paknys, Vilnius.